išgyvenimas, būsenomis. Viena ir visa. Susimastymo valandai žino kryptį, žino giliai, giliai, nemylimų gelmės žinojimų atobrėžos kryptį. Vidurnaktį jis guli, iškankintas bemiegio sapno, perpėja vertę. Viena ir visa, prikimšta pasaulio, pasaulinį tvaną, uždėjusi aš, jis nusiramina. Bet ateina akimirka, tai jau nebetoli, kai šiurpo krečiamas žmogus pakelia akis, ir tarsi žaibo šviesoje išvysta buvo paveikslas, ir dar didesnį šiurpas į nupurto. Bet ateina akimirka, ji jau nebetoli, bet ateina akimirka, ji jau nebetoli. Kai šiurpo krečiama žmogus pakelia akis. Kai šiurpo krečiama žmogus pakelia akis. Ir tarsi žaibo šviesoje išvysta abu paveikslus. Bet ateina akimirka, jie jau nebetoli. Bet ateina akimirka, jie jau nebetoli. Kai šiurpo krečiama žmogus pakelia akis. Pakelia akis. Ir tarsi žaibo šviesoje išvysta abu paveikslus. Ir tarsi žaibo šviesoje išvysta abu paveikslus. Ir dar didesnis šiurpas. Ir dar didesnis šiurpas. Ir dar didesnis šiurpas. Ir jei nupurto. Ir dar didesnis šiurpas. Net ir tas kreipėsi į vietą, kad visą savo atsidavimo esybę kreipėsi į kitą tų nepiktas savo gyvenimą. Kai einame keliu ir sutinkame žmogų, jis yra mūsų trūkumas, bet taip pat keliaujame ir mes žinome, kad jis yra mūsų trūkumas. Jokio vieta mūsų apie to buvo įsakymą žmogus. Ar tu pameni tą žipsimą? Tada tos akis buvo geras, tada tos akis šypsojasi. Dabar jos nesišypso. Aš žinau, kad yra kažkur kitas gyvenimas. Aš sapnavau šitą. Ir aš pamenu, kad asibūdęs, aš noriu ieškoti ribos, po kurios aš galėčiau užtikti tą kitą gyvenimą. Bet aš neprisiminiau tų akių. Aš neprisiminiau tos šypsenos. Ji dingo. Jos nebebūt. Ji dingo. Susikerta amžinajame tu. Kiekvienas paskiras tu yra properša į jį. Per kiekvieną paskirą tu pamatyti žodis kreipiasi į amžiną tu. Iš šio visų esybių tu. Kilo santykio su jumis įsipildymas ir neįsipildymas. Įgimtasis tu įsitikrovina kiekvienoje esybėje. Bet ne vienoje nepasiekė pilnatvės. Jis užbaigiamas tik betarpiškam santykiui su to tu, kurio pati esmė jam neleidžia būti tai. Neleidžia būti tai. Musik.
Ateinantį